Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Į Marijampolę keliauja vokiečių dovanota koplyčia. Su marijampoliečiais susitiko premjeras ir europarlamentarai. Miesto istorinio vardo susigražinimo 25-mečio koncerte pagerbti raštingiausi marijampoliečiai. Žiniuose jau skelbėme, kad viena vokiečių parapija Marijampolėj padovanojo nenaudojamą koplyčią. Šiandien į Marijampolę atkeliavo maldos namų stogas. Po mėnesio planuojama pradėti koplyčios surinkimo darbus. Ji Mokolų mikrorajone iškils vasaros pabaigoje arba rudens pradžioje. Vokiečių padovanota medinė koplyčia iškils Mokolų mikrorajono pakrašty. Kol kas čia dar tik pamatai, o koplyčios dalys keliauja iš Vokietijos. Planuojama, kad maldos namai sutilps į 5 vilkikus. Šį kartą parvežtas koplyčios stogas. Prieš tai Marijampolė atkeliavo visas koplyčios vidus. Koplyčią demontuojantys bendrovės Kalstata statybininkai Vokietijoje dirbs apie 2 savaites. Į Marijampolę keliaujantį koplyčią Vokietijos tikinčiųjų poreikius tenkino tik keletą metų. Šalia Bremeno esančio Timerlage miestelio vietos katalikų bendruomenė buvo sumaniusi įkurti dvasinį centrą. Tačiau nepasiteisinus lūkesčiams, centro veikla buvo nutraukta, o koplyčia perduota Švento Juozapo fondui. Jo narys yra Vokietijoje gyvenantis Marijampolė. Garbės pilietis Klemensas Rotenhausas, kuris įdėjo daug pastangų, kad maldos namai atitektų Marijampolės tikintiesiems. Švento Juozapo fondas Vokietijoje dovanoja Marijampolei koplyčią. Ją reikia tenai išrinkti, čia parsivežti ir surinkti, pasistatyti ir turėsi maldos namus. Pati ta koplyčia, jinai buvo statyta ne tam, kad ją reikėtų išardyti vėliau. Jinai buvo statyta tam, kad jinai ten ir stovėtų visam laikui. Tiesiog tai, kas ten buvo pradėta dvasinis centras kurti, jiems vietos žmonėms ten nepavyko ta idėja, kurią jie galvojo. Ir nuvažiavus mūsų vyrams Marijampolės, būtent Kalstatos firmos vyrams su Vytautu Zabielskiu prieš aky, jie apsižiūrėjo, kaip viską būtų galima padaryti. Didelis darbas, daug įvairiausių klausimų iškyla montuojant, išmontuojant tiksliau tą koplyčią. Laiko užtruks, nuo praeito pirmadienio dar turbūt artimiausias galbūt 2 savaites ar 1,5, kadangi pastatas yra, kad ir nedidelis, bet yra galingas. Maždaug už mėnesio bus pradėti koplyčios surinkimo darbai. Palaimintojo Jono Pauliaus antrojo parapijos klebono teigimu, koplyčia turėtų iškilti vasaros pabaigoje, rudens pradžioje. Šiuo metu yra padaryti pamatai, vedama elektra, kad turėtų energijos, kad galėtų prisijungti, reiškiasi, reikalo esant. Ir tada, kada jau pasieks, sakykime, tenai Vokietijoje pačią apačią koplyčios, pats paskutinis vilkikas jau važiuos į tenai, krausis ir prasidės surinkimo darbai. Rugsėjo antroj pusėj, kad jau būtų atšventinimo koplyčios apeigos. Tai arba vasaros pabaiga, arba rudens pradžia. Vokietijoje koplyčia turėjo švenčiausiosios mergelės Marijos karalienės titulą. Kokiu vardu ji bus pašventinta čia, dar nenuspręsta. Klebonas Marius Rudzinskas pabrėžia, kad apie 150 tikinčiųjų galinti sutalpinti koplyčią bus tik laikini maldos namai. Ambicijų statyti bažnyčią palaimintojo Jono Pauliaus antrojo parapiją neatsisako. Penktadienį į Marijampolės šventinius renginius atvykę ministras pirmininkas, kiti aukšti politikai skyrė laiko ir susitikimui su gyventojais. Jame aptartos svarbiausios šiandienos problemos, atsakyta į žmonėms rūpimus klausimus. Penktadienį nuo pat ryto Marijampolėje prasidėjusi šventė ir šventiniai renginiai miesto vardo susigražinimo 25-mečio proga tęsėsi iki pat vakaro, o vakariam renginiams jau besibaigiant marijampoliečius į susitikimą pakvietė būrys aukštų politikų – ministras pirmininkas, teisingumo ministras, europarlamentarai.
Politikai kvietė kalbėtis rūpimomis temomis, užduoti klausimus ir sulaukti atsakymų. Tačiau pirmiausiai prie mikrofono stojęs premjeras vyriausybės vardu pasveikino Marijampolę gražaus jubiliejaus progą. Po šventinės įžangos premjeras perėjo prie kasdieninių temų. Žinoma, viena aktualiausių šiandien žmonėms – Rusijos veiksmai ir ar mums reikėtų nerimauti. Premjeras palietė ir kitas gyventojams skaudžias temas. Vidaus vartojimas Lietuvoje yra labai kritęs per ekonominį sunkmetį arba ekonominę krizę. Vidaus vartojimas sumažėjo 30%. O jisai buvo sumažėjo dėl to, kad mažėjo pensijos ir mažėjo darbo pajamos. O kainos prekių ir paslaugų išliko tame pačiame lygyje. Ir va čia buvo didžiulis smūgis mūsų ekonomikai ir mūsų žmonėms. Už tai ir mes norim pagerbti per gyvenamųjų namų renovaciją, per šilumos ūkio pertvarkymą. Aš sakiau ir kažkada šitoj salėj, kad monopolinės paslaugos kaip šiluma, vanduo, kanalizacijos ir kitos komunantai turi būti valstybės arba savaldybių valdomos. O jeigu ne, tai turi būti valstybės labai griežtai reguliuojamos. Į gyventojus kreipėsi ir europarlamentaras, kandidatas į prezidentus Zigmantas Balčytis. Žinoma, artėjant rinkimams negailėjęs įvairiausių pažadų. Mes kartu su Algirdo Butkevičiaus vyriausybe pradėsime kurti. Kurti Lietuvą kaip socialiai atsakingą valstybę, kurioje būtų daugiau socialinio teisingumo, kurioje skurdo labai gerai gyvenančių ir mažas pajamas gaunančių žmonių skirtumai mažėtų. Aš jums kiekvienam pinigų išdalinti negaliu. Bet aš jums gyvenimo sąlygas, geresnės darbo sąlygas ateityje tikrai pagerinsiu. Tačiau marijampoliečiai nebuvo tokie patiklus. Aš nematau sukurtos gerovės. Jeigu jūs sukūrėte gerovę, pasakykit, kur dingia milijonai? Kodėl nei vienas nesako, aš pavoksiu vištą, gausiu 7 metus. O valstybė pavogė milijardus, nieko. Jeigu jūs kuriate gerovę, pensininkai, žmonės, tikrai jūs pavaikščiotumėte. Ir aš šiandien buvau į Vernupius nuvažiausi ir kalbėjau su žmonėmis, kaip gyvena žmonės. Jūs pravirktumėt pamatę, kaip žmonės gyvena. Ką jūs padarėt per tiek metų? Visi sėdit, gražiai čiulbat, o žmonės yra nulis. Dėl ko man labiausiai skauda širdį? Dėl to, kad valstybės vadovas gali lengva ranka pasirašyti tokį įstatymą, kur iš ubago paimama lazda. Konkrečiai pensijų atėmimas, sumažinimas. Praktiškai ne viena iš 28 ES šalių to nedarė. Broliukai Latvijai trumpam, atsimenat, sumažino, bet jie tą pačią ir atstatė per porą mėnesių. Suprantat? Ir dar, kai aš pasižiūriu į tai, kaip ir aš yra plačiau matau, tarp 28 šalių, ir pasižiūriu, kad vienintelė Lietuva ir Graikija, tai ne mano, tai yra Europos komisijos ataskaita, ką tik paskelbta, kur parodo, kad daugiausiai taupė sunkiausiai gyvenančių žmonių sąskaita. Tik ekonomika gali pakelti atlyginimus, pensijas pakelti. Aišku, gali pakelti, reiškia, jeigu išskolintų pinigų, bet tai bus trumpalaikis. Bet euro, tai mes ir liksim užkampyje. Nu, negreitai, bet lėčiau. Dėl to, kad, pavyzdžiui, Ryga ir Vilnius yra nedidelis atstumas. Ir reikia, pavyzdžiui, pasirinkti, kur investuoti. Nu, gyvenantis kažkur tai ten toli, nenori vieni. Tai sąsiu, sakys, o Rygoje, ir pažiūrėkime, kiek Rygoje atsidaro ofisą. Nėra garantijos, kad po 5 metų ta Eurosąjunga yra galimybė jai žlugti. Už tai, kad nesitoja didžiosios valstybės. Ir Anglija nesitoja, Norvegija, Danija neprima jūsų to euro vadinamo gražaus pinigų. O ką tada jūs darysit po 5 metų? Ką jūs tada mum pasakysit, kad jeigu tas euro žlugs? Marijampoliečiai rinkiminių pažadų neužliuliuoti turėjo daug aštrių klausimų politikams ir dėl euro, ir dėl pensijų, ir dėl nedarbo. Svečiams su gyventojais teko pabendrauti ir problemas išklausyti ir asmeniškai po susitikimo. Kalvarijos savivaldybėje nukentėjo Baltarusijos pilietis, sumanęs pasipelnyti ir parduoti iš savo vairuojamo vilkikų ištrauktą dyzelinį kurą.
Vakar Salaperaugio kaime esančioje automobilių stovėjimo aikštelėje pirkti kūro iš Baltarusijos piliečio atvyko du kalvarijiečiai. 22 ir 25 vyrai susipylė į savo automobilio baką ir įvairias talpas 200 litrų dizelino, už jį nesumokėję bandė pasprukti. Tačiau Baltarusis spėjo iššokti į automobilį ir ištraukė raktelius. Tada minėti jaunuoliai vyrą sumušė ir pagrasino dujiniu pistoletu. Dėl įvykio 25 kalvarijietis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl grasinimo nužudyti. Šakių rajone pėsti jį sunkiai sužalojo girtas vairuotojas. Keliu ėjęs 49 vyras kliudytas automobilio patyrė daugybinius kūno sužalojimus ir gydomas Kauno klinikose, o žmogų partrenkęs 44 vairuotojas ne tik, kad buvo neblaivus, bet ir neturėjo teisės vairuoti. Kazlų Rūdos gyventojai sunerimo dėl į kapines įsisukusių vagių. Į policiją kreipėsi moteris pasigedusi ant artimojo kapo buvusio paminklo, kurio vertė 2000 litų. Kitas pilietis atvykęs į kapines nerado paminklo pado. Čia padaryta žala 1000 litų. Dėl įvykių pradėti ikiteisminiai tyrimai. Draudžiamų daiktų mėginama perduoti ne tik pataisos namuose kalintiems nuteistiesiems, bet ir komisariato areštinėje uždarytiesiems. Pareigūnai aiškinasi įvykį, kai patikrinę siuntinį adresuotą vienam suimtajam, rado galimai narkotinių medžiagų. Visuomenės sveikatos centras informuoja, kad praeitą savaitę apskrityje gerokai išaugo sergančiųjų skaičius. Į sveikatos priežiūros įstaigas kreipėsi ne 200 daugiau susirgusiųjų, o gripo atvejų registruota daugiau nei 20, kai anksčiau buvusią savaitę jų buvo tik 4. Daugiausiai susirgusiųjų išlieka Marijampolės savivaldybėje beveik pusė tūkstančio. Mažiausiai praeitą savaitę sirgo Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojai. Čia registruota 20 susirgimų. Penktadienį Marijampolės istorinio vardo susigražinimo 25-mečio renginius vainikavo šventinis koncertas. Jame pasirodė vaikų ir jaunimo meniniai kolektyvai, buvo pagerbti raštingiausi marijampoliečiai. Į šventinį koncertą susirinkusius marijampoliečius miesto istorinio vardo susigražinimo 25-mečio proga sveikino premjeras Algirdas Butkevičius, savivaldybės vadovai. Jie pagerbė dvi raštingiausias marijampolietes, geriausiai pasirodžiusias Marijampolės diktanto konkurse. Aušiniai Urboniniai buvo įteiktas savivaldybės prizas Parkeris. Tokia pat dovana Rūtai Bielytei skyrė jaunimo reikalų taryba. Taip ir pavadinome šitą konkursą. Marijampolė rašo diktantą. Tai jau aštuntas apdovanojimas išrinkus geriausius raštingiausius. Kovosime ir toliau, kad miestas būtų miestu. Kad neliktų balta dėmė žemėlapyje. Kovosime, kad būtų ir Sūduva, kaip mūsų geografinė sritis. Gražių šventinių akimirkų gausiai koncertą susirinkusiems marijampoliečiams dovanojo Marijampolės vaikų ir jaunimo meniniai kolektyvai. Koncerto idėjos autoriaus Viliaus Krivicko įsitikinimu šis pasirodymas jauniesiems marijampoliečiams labai svarbus. Esą Marijampolė yra daug talentingų žmonių, todėl reikia jiems sudaryti galimybę pasirodyti publikai, o šis jubiliejus puikiausiai tam tiko. Pasirodė Kotita, šoksų Sidona, arabeskas, ir vėliau jaunimo grupės įvairios. Stengiamės sukviesti kuo daugiau jaunų grupių, jaunų atlikėjų, kad jie turėtų vietų savo pasirodyti ir tiesiog jau dengim senukų, kurie jau ir taip visiems gerai žinomi, duodam truputėlį jaunimui pasireikšti. Norėjom tiesiog naujus talentus parodyti, ką mes turim mieste, ir iš tikrųjų šis būtent koncertas yra ypatingas tuo, kad visi žmonės, kurie čia dalyvauja, visi dalyviai yra marijampoliečiai. Tai vat, tas yra iš tikrųjų labai įdomu ir labai unikalu. Yra talentų tikrai nemažai Marijampolėje ir labai tuo džiaugiamės ir labai tuo didžiuojamės. Yeah.
Vaikų lopšelyje darželyje Vaivorykštė iki mokyklinių įstaigų pedagogai kartu su auklėtiniais paminėjo Pasaulinę vandens dieną. Auklėtojos dalyjosi patirtimi, kaip padėti vaikams formuoti sveikos gyvensenos įgūdžius. Romėnų patarlė byloja, kad pažvelgęs į vandens lašą gali pamatyti visą pasaulį. Vandenį vartojame net nesusimastydami, koks svarbus jo vaidmuo žmogaus organizmui. Be jo nėra gyvybės, jis unikalus ir nieko nepakeičiamas. Norėdamos pabrėžti vandens svarbą, vaikų lopšelio darželio Vaivorykštė pedagogės įgyvendina sveikatos stiprinimo programą. 5-6 metų amžiaus grupėse buvo vykdomi projektai, organizuojamos akcijos, atliekami tyrimai, eksperimentai ir stebėjimai. Savo patirtimi auklėtojos dalyjosi su kitų iki mokyklinių įstaigų pedagogėmis renginyje Vandenėlis glaudžia, vandenėlis baudžia. Judėjimas – sveiko vaiko gyvybinis poreikis. Iki mokyklinukai yra ne tik imlus, bet ir pažeidžiami. Šiuo laikmečiu daugėja vaikų, turinčių plokščia padystis, įdingos laikysenos ir kitas problemas. Todėl jiems reikia žinių, įgūdžių ir pavyzdžių, kurie ugdytų vertybės, skatintų pajausti atsakomybę už savo sveikatą, jos saugojimą ir stiprinimą. Ištisus metus darželyje Vaivorykštė vyksta sveikatingumo renginiai. Ano darželių auklėtojų patys vaikai taip pat noriai įsitraukia į šią veiklą. Įgyvendinant sveikatos projektą, ugdomas ne tik sveikas gyvenimo būdas, bet ir išlaisvinamas vaikų kūrybiškumas. Darželio pedagogės linki, kad ne tik jų ugdytiniai, bet ir kitų darželių kolegos bei vaikų tėveliai aktyviai įsitrauktų į sveikatos stiprinimą. Čia buvo Marijampolės televizijos žinios. Dėkau už dėmesį, visiems linkiu geros darbo savaitės. Iki rytojaus. Marijampoliečius miesto istorinio vardo susigražinimo 25-mečio proga sveikino Vilniaus meras, nepriklausomas kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidentus Artūras Zuokas. Man kaip Vilniaus miesto Lietuvos sostinės vadovai džiugu pasveikinti Marijampolę ir marijampoliečius su labai svarbiu šiaip jau jubiliejumi, nes žinote, 1989 metų pradžioje, kada dar matyt ne tiek daug Lietuvoje žmonių galėjo patikėti, kad dar po metų Lietuva turės jau atkurtą nepriklausomybę. Ir vyko pirmasis gyventojų referendumas ir gyventojai atsisakė komunistinio vardo kapsukas ir buvo sugražintas senasis Marijampolės vardas. Tai, sakyčiau, didelė įžvalga, drąsa ir matyti tą laisvės drąsą po visą Lietuvą kaip tik ir pasklydo iš Marijampolės, nes tam reikėjo ir drąsos, ir išminties, ir labai gražus demokratinis veiksmas atsiklausti žmonių, kokį vardą jie norėtų turėti savo mieste. Kalbėdamas apie sudėtingą padėtį Ukrainoje, nepriklausomas kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidentus pabrėžė, kad turėtume vengti individualių pareiškimų. Reikia dirbti kartu su ES institucijomis ir NATO, sakė Artūras Zuokas. Mano pozicija skiriasi nuo Dalios Grybauskaitės, nes tą, ką ir pastebėjo atvykęs į Vilnių Jungtinių Amerikos valstybių viceprezidentas per susitikimą su prezidente. Prezidentė dažnai sako labai kategoriškus nuomonės ir, kaip sakyčiau, skatina konfliktą. Nors mano įsitikinimu mes turėtume veikti drauge, kaip ir tarp kitko veikia Latvijos arba Estijos prezidentai, Europos Sąjungos institucijose. Tam, kad būtų priimta bendra pozicija dėl įvykių vertinimo, dėl galimų, sakykime, veiksmų, diplomatinių ar kitokių, kaip spausti Rusiją ir šiuo atveju lygiai taip pat įvertinti jos veiksmus nepriklausomoje Ukrainoje. Ir suprantama, kad tik Europos Sąjungos balsas bus išgirstas Maskvoje ir Putino, o ne po vieno nario, ypač nedidelės valstybės kaip Lietuva. Todėl manau, kad šiandien turėtų mūsų prezidentė daugiau dirbti Europos Sąjungos institucijose, taip pat be abejo su NATO, ir ten priėmus galbūt bendrą sprendimą jį palaikyti,
O atskiri karšti pareiškimai, čia daugiau mano manimo tik tai vienasmeninė nuomonė prezidentės, kuri nemažina, o gilina konfliktą. Ir aišku, situacija Ukrainoje yra sudėtinga, jinai matyt nebus išspręsta nei per mėnesį, nei per dviejus. Ne per dviejus mėnesių. Ir suprantama, kad šiandien, kiek mes matom ir ko patikino atvykęs į Lietuvą Jungtinių Amerikos valstybių viceprezidentas Bidenas, kad šiuo atveju jie imasi pagrindinę atsakomybę kartu su NATO ir Europos Sąjunga. Ir suprantu, kad jie turi ir galimybės ir žino, ką reikia daryti. O mano manimu, kad šiandien geriau bloga taika negu geras karas. Ir mums, kaimynams, provokuoti įvykių arba skatinti jų tikrai nereikėtų, nes turime pagalvoti vis dėlto ir apie darbo vietas, ir apie mūsų įmonės, kurios veikia tose rinkose, ir turėtų būti subalansuotesnė ir teisingesnė ir atsargesnė politika. Pirmoji akistata su cholesterolio pertekliumi gali būti infarktas arba insultas, o per didelis gliukozės kiekis kraujyje mirties riziką didina labiau nei piknaudžiavimas alkoholiu. Todėl pasitikrinkite cholesterolio ir gliukozės kiekį organizme. Viso tyrimų komplekto kaina kartu su kraujo paėmimu tik 26 litai. Antradieniais laukiami senjorai, kam per 60, jiems taikoma 20% nuolaida visiems kraujo tyrimams, išskyrus alergijos ir onkologinius. Marijampolės Rimanto Stankevičiaus pagrindinė mokykla kviečia vaikus mokytis 1-10 klasėse. Atsinaujinančioje mokykloje siūlomas kokybiškas pradinis ir pagrindinis išsilavinimas, sustiprintas anglų kalbos mokymas bei platus neformaliojo švietimo būrelių pasirinkimas. Moksleivių ir tėvelių patogumui mokykloje veikia ir pailgintos darbo dienos grupė. Apžiūrėti mokyklą, susipažinti su mokytojais galite kovo 29 dieną, šeštadienį, 11 valandą atvirų durų dienoje. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Thank you.